iš tikrųjų yra Petras ir Liveta Kazlauskai. Ir Dream Team. Pasirodė toks straipsnis, kad jie buvo peržiūroje, žodžiu, tos lietuviškos roko operos, Romeo ir Julieta, ir jiems taip labai patiko. Ir, žodžiu, ta Romeo ir Julieta čia bus greitai rodoma, kiek suprantu, ir Siemens arenai, man atrodo, mes Rolandai turėjom irgi ten būti tie maišytojai, ne, kažkokio ten reikalo. Betonuotojai. Jo, tai mes galim pasiūlyti jiem vaidmenį. Ir, ir viskas. Nors vaidmenis visi jau pateikti, visi yra. Ir pažiūrėsime, kuo jie galėtų būti. Kuo jie galėtų būti. Tai skambinam pačiai damai Libetai. Taip. O kuo prisistatyti, kaip čia dabar reikėtų, roko operos Romeo ir Džiljeta? Vyriausias produceris. Sakys, gerai, pažįstu. Producerio asistentas. Visiems suskambinti turi vakare, nu. Mhm. Dominikas Kubilius yra, ne? Dar? Love me deep. Love me true. All my dreams fulfilled. Oh my darling. Alo? Labas vakaras. Labas. Ar su Liveta kalbu? Taip. Labas vakaras, Liveta. Arūnas jums skambina toks? Turbūt gal ir matėmės, bet nesvarbu. Ar žinot, aš esu Romeo Džiuljetos šito viso roko operos ir baleto teatro, žodžiu, asistentas. Man reikėjo dabar visiems perskambinti ir aš žinokit, jums ir jūsų vyrui turiu pasiūlymą. Oi, kaip įdomu. Jo, aš kažkaip, mes šiandien buvom susirinkime, žinot, toks didelis buvo įvykis, ruošiamės tą jau didžiam pasirodymui, čia bus ir Kauno Žalgirio arenai, kaip žinot, ir Siemens arenai. Bet dar važinėsim po mažesnius miestus ir matot, ne visi aktoriai gali iš tikrųjų prisijungti prie šito didžiulio tokio revoliucinio renginio. Tai mes pakalbėjom su režisierium Kęstučiu Jakštu, aranžuotoju, Gintoju Venislovu, žodžiu, ir su scenografijos dailininku Andriu Matusevičium ir nusprendėm, žinokit, kad jūs su vyru galėtumėt užimti pagrindinę rolę. Jau šiandien nejuokauji. Ne, nejuokauji, žinokit. Man tiesiog liepė, kaip čia pasakyti, režisierius paskambinti. Jeigu mes jau dabar sutarėm, tada jis jums rytoj paskambins. Jūs ateisite kažkokią tai mini peržiūrą. Dar laiko turim. Iš tikrųjų, pats turas prasidės vasario mėnesį, nes dabar tie didieji koncertai bus tik tai gruodį. Aha. Žodžiu, Kauno arenoje, Vilniaus Siemens arenoje. O tai mes jau... vakar aš buvau arenoje. Aš tikiu. Matyt, aš mačiau, matot ir tą straipsnį. Dėl to mums čia taip ir kilo tokia idėja, nes pažiūrėjus. Kilo jums idėja. Taip, ir vasarį arba kovą pradėtume važinėti po mažesnius miestus. Bet matot, mažesni miestai, tenais vyresnė publika ir jūsų vyru, labai atitinkant tą visą koncepciją ir galėtumėt būt pagrindiniai tie aktoriai. Ar jums patiko, ta prasme, jūs žiūrint į tą vat visą... Žinot, mums labai patiko, iš tikrųjų, mums tai šviežia, gaivu, bet mums, kad sėdėjome salėje ir kadangi labai didelė auditorija, teatras negalėjo, nu, dėl kai kurių sveikatos dalykų, jis negalėjo būti priekyje tokio didelio garso. Todėl mes turėjome išeiti per pertrauką. Vat buvo tokia situacija. Nu, bet šiaip tai iš tikrųjų pirmą dalį mes pažiūrėjom, žinokit, tai tikrai grand renginys, labai likom sužavėti. Bet jam dėl klausos truputėlį, vat būgnelis barškėt, sako, pradėjo. Matot, kada yra, mesgi koncertuojam po 4 koncertus per dieną varom, tai... Oho, ir daug pinigų uždirba. Nu, ir kaimukose, kaimuose, miesteliuose visų... O jūs ateina į jūsų renginius žmonės, tu prasme? Nu, tai ateina. Nevažiuotumėm, jeigu neateitų. Supratau, tai labai gerai. Tai vat, aš nežinau, aš dabar tokį pirmą kontaktą su jumis, aišku, reikėtų su režisierium kalbėti, bet jis irgi tai pasakė, nu, sako, aš įsivaizduoju, kad jūs susidariotumėt su to vaidmeniu ir manau, kad visai galėtumėt išmokti tiek ten, ką reikia pasakyti, padainuoti ir panašiai. Kaip jūs pati galvojat? Nu, tai ką, žinokit, čia jau ir... Aš apie jūs kažkaip esu, tikrai žinau, kad jūs galėtumėt, o apie vyrą galbūt šiek tiek kitokios nuomonės esu, bet jeigu tai paspaudus, gal ir Petras irgi išmoktų. Tai jisai daugiau gali visko, žinokit, jisai ir tas... Nenuvertinkit savęs, Elvėt, nenuvertinkit. Aš tai ką, esu tokia, žinot, tik tai vadybininkė gal labiau...
Ne, man iš viso jūsų, kaip žiūrint va taip į šeimą, tai man jūs esat indėlį moteris. Oh, ačiū labai. Tai va, tai, na, tai jūs atsimenat, tai, nu, pirmą dalį, pavyzdžiui, kai žiūrėjote, ten aišku veiksmo yra gan daug ir ar jums taip vat, kaip dabar taip paklausius, ar pavyktų per mėnesį, tarkim, išmokti tą visą rolę, kurią reikėtų ten padaryti? Nu, tai jeigu dirbti, repetuoti, viską, tai viską galima išmokti, čia bejei, čia kaip pasakyti, bet aš galvoju, ar aš tikrai ne per seną tą džiulietą? Ne, Liveta, jūs esate tikrai moteris, kuri mano akims, tai tikrai neįsenstate. Man tai atrodo, žinokit, kad jūs čia juokaujat kažkai. Kodėl jums taip atrodo, kad aš juokauju? Nežinau. Žinokit, mus tiek yra visokie žurnalistai prigavę kartu, žinokit, kad aš tai tokiu pasiūlymu, kaip pasakyti, netikiu, kai jau viskas yra sustatyta, sudėliota, čia tik tai važiuoti, startuoti, čia dabar Romeo ir Džiuljeta pagrindiniai pasikeičia. Aš nesakau, kad viskas sudėliota, reikėtų dar čia viską, aš tik pirmą skambutį padariau, su Kęstučiu Jakštu reikėtų realiai kalbėti viską. Man liepė paskambinti ir viską, žinot. Mhm. Žinokit, nežinau, aš nelabai tikiu to skambučio tikrumu. O kuo jums tikit? Man atrodo, kad čia kokia televizija išdurinėjama. Televizija? Kodėl televizija? Nu, kokie nuodėmi dešimtukai ir dar kokie ten tie skambinėjai ir... O radija? Gali radijas būti. Radijas. Labas, radistai, čia Jonas ir Rolandas iš Zip FM. Nu va, tai matot, kaip nuojauta neapgavo. Nu fainiai, kad neapgavo, iš tikrųjų mes jau būtume prisipažinę ir tai, bet smagiai labai pakalbėjom, Liveta. Žinokit, esam skambinę, mes jum ne kartą, nu du, antrą kartą dabar skambinam. Atsimenat, buvo tokie vulgari moteris, kuri prašė, kad reikia už pakviesti, kad Petras liktų tam vakarėlį ir kad jūs iš tikrųjų nereikia. Neatsimenat? Jo, prisimenu. Tai žinokit, čia mes moteris balsai jungia, apsimetėm irgi ir jūs apgavom, tik neprisipažinom. Nu tai va, matot, kaip į eterį pratransliavot ir mūsų įkainis visus išskas. Tai kad nieko ten nepasakėt. Padarėt reklamą, mes paskui nespėjom bėgti per balius koncertuodami, suprantat, privatis vakarėlis. Pasirodo daugeliu labai prieinama ir čia buvo ta kaina mūsų tokia. Ir labai visos džiaugiasi, kad aš Petrelių nepalieku. Tai džiugu, smagu, kad padarėm tokią paslaugą. Mes kiekvienais metais prieš Kalėdas pažadom tada taip skambinti. Jo, pareklamuosim jūs, kad jūs taip... sukurti. Oi, žinokit, aš labai džiaugiuosi, kad jūs mūsų nepamirštate, kad vis tik... O gal mes galim paprašyti procento kažko? Mes, žinokit, visai galėtume sutarti, jeigu karts nuo karto vis pareklamuotume. Super. Mes būtume labai laimingi. Gerai, tai mum būtų labai patogu, jeigu galėtumėt gegužės gale ir birželio gale po... Jo, pradėti repetuoti Džiuljetą, Romeo ir Džiuljetą. Ne, mes tą procentą norėtumėm atsiimti, tai jeigu gali tortuką mums. Nu, man atrodo, žinokit, geresnis variantas, kalbant apie tai, kad mes su Petrelio pradėtumėm Karmėlovoje su puoklės darytis ir jau repetuoti Romeo ir Džiuljetą. Gerai. Tai, nu, Liveta, tai va, gero jums vakaro, iš tikrųjų, smagiai pabendraujamės visada ir linkėjimai Petrui ir jūsų dukteriai Ingridai, perduokit linkėjimus. Ačiū labai, ačiū, žinokit, labai smagu ir tikrai negalvokit, kad jis išėdžia orko, nors tikrai, žinokit, kažkaip pradėjau gaudytis, galvoju, nu toks grand koncertas, nu kaip čia dabar jiems tos Džiuljetos ir Romeo pritrūko tokių senesnių. Mes jokavim tik tai. Gerai, viskas, iki gero vakaro. Ačiū jums. Tai buvo Liveta Kazlauskinė vaidinti operetėj. Balerina. Vat kaip būtų buvę. Operetėj, žiūrėk, tai būtų buvę. Nes... O šitai būtų buvę.